čutā mēs paklausīju vienu klausimu. Kas yra daug kartų didesnės už dramblį? Ha, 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 žinau, kad čia tu bandai mane apgauti. Už dramblį daug kartų didesnė yra draugystė. Apie tai rašo Marius Marcinkevičius knygoje Draugystė ant straublio galo. O ar galiu daugiau papasakoti apie šią knygą? Taip, šioje knygoje yra pelytė ir dramblys, kurie yra geriausi draugai ir visą laiką žaidžia vieną labai įdomų žaidimą, kurį aš taip pat žaidžiu su savo geriausia drauge. Ir kadangi jie taip ilgai būna kartu, yra geriausi draugai, o gal ir tu nori pavysti šį žaidimą? Būtų įdomu. Gerai, dabar klausk manęs, jeigu aš būčiau kamilas. Jeigu aš būčiau kamilas, aš būčiau dūmas, o jeigu aš būčiau lenta, aš būčiau kreida. Tai kadangi jie taip dažnai būdavo kartu, dramblys ir pelytė buvo geriausi draugai.